Kažkada, prieš keletą metų, vieną nelabai gražią dieną, visai kaip dabar, jie atėjo mokyti šokti. Ir sutapgi taip, sutiko vienas kitą. Tai sveiki, aš esu Andrius Vrubliauskas, man yra 14 metų, esu iš Kauno. Tai aš esu Justas Irčinovas, man yra 16 metų, aš esu iš Kauno. Jie šoka tik hip-hopą ir tik dviese. Talentingasis dvejetas. Sunku yra gauti tą antrą pusę, tą porininką, nes daug dvejetų taip nesuseina, čia turbūt likimas. Supratome po to, kad ko gero aš jau tik reikia, kad dėl geriausiai rezultatai ir kad patiem patiktų tai daryti. Jie nelinkia daug kalbėti. Gal ir gerai, leiskime talentams skleistis. Labą dieną. Yes, labas, pas mane irgi. Labas, beje, šiandien nesusitikom prieš pat laidą. Kai vaikščiom, kur jūs buvot? Mes vaikščiom po salę. Kampe kur nors sėdėjot? Susikaupę. Susikaupę. Rimtam šokiui reikia rimtai susikaupti. Teisėjus sulauksit labai daug dar klausimų, kol kas atsisukam į tą pusę. Gero kelio, gero šokio. Gerai atrodo, gero šokio sėkmės. Sveiki. Sveiki. Prisistatykit, ko jūs vardu? Aš esu Andrius. Aš esu Justas. Iš kur jūs? Iš Kauno. Kiek jums metų? Man yra 14. 16. Kokie jūsų talentai? Šokti. Koks tikslas yra jūsų čia atėjus? Laimėti. Laimėti. Gerai, tai nebegankinsiu jūsų. Laukiam pasirodymą. Ačiū. Netimsi šitų bičių. Nenukriskit nuo scenos. Aha. Žaviuosi jaunai žmonėm, kurie savo laisvalaikį skiria būtent va, tokiem dalykam, ką jūs darot. Ir tai yra... Prasme, nenorėjau to parodyti. Aš bandai gang signus. Tai yra, štai jūs krūtė esat, taip. Taip, taip. Dėkui. Man buvo gražu, nežinau, jūs tai kaip tau. Aš pasigėdau wow faktoriaus. Viskas buvo labai gražu, tiksliai, aiškiai, šiek tiek nuobodu. Aš tai nežinau, žinokit, aš sutikčiau su Justinu. Man irgi atrodė, kad lyg tai... To wow nėra, bet man už nugaras reikia krūvą jaunų žmonių ir reikia į kiekvieną jūsų judesį. Wow. Taip. Buvo toksai jausmas ir aš taip dabar tokia šizofreniška situacija. Aš galvojau, ar aš nesuprantu kažko, tai ar jie nesupranta, bet jie yra jauni ir protingesni. Prašau. Laukiu verdikto. Justinai, sakyk. Aš ne... Ne. Aha, aš palaikau jūs tikrai ir sakau taip. O Marijonas? Čia jie pajuto, kad aš silpnoji grandis. Taip, kur galima taip. Jie pajuto, tu silpnas, tu silpnas, broli. Gerai, aš silpnas, taip, jūs turite du taip. Taip, keliai.